Dariau, ar pats tikėjai, kad na, taip rezultatyviai šiandien susikrostis rungtynė, visai rinktynė? Taip rezultatyviai tai tikrai ne, bet kad laimėsim, tai garantuoti, nes žinojom visą masės vietas, žinojom, ko einam reikštis. Prasideda sudėtingas ir lemiamas etapas, sekančios kitos rungtynės su britais. Praeitų rungtynių tu nepameni, ten jos buvo labai skaudžios, 0-8. Kaip reikėtų ruoštis britam, kad nepasikartotų pernykštį istoriją? Aš nebuvau praeitis metus komandai, tai aš nežinau, kad čia jiems atsitiko, bet su kiekvieną komandą čia galima žaisti, galima kovoti, jeigu išėjus jau pasiruoši 100%, tuosim jiems rimtą kovą, neaišku, kuris baigsis.